Ir ką mes dažniausiai matome ir kas yra reprezentuojama, tai anksčiau nebuvo iš viso seksualumas reprezentuojamas viešose erdvėse. Tuomet, staiga dabar mes bumas esame visi išlaisvėję ir bent jau stengiamės pozicionuoti nuolatinį seksualumą, seksualumas mūsų kaip visuomenės ir žmogaus dalis, bet pamirštame, kad tame spektre yra begalybė dar mažų atkarpų, kur telpa įvairiausi dalykai, aseksualumas ir pats aseksualumas.